Rusijoje toliau artėjama prie Sovietų Sąjungos režimo. Prezidentas Vladimir Putin pasirašė baudžiamojo kodekso pakeitimus. Pagrindinės naujienos yra šios. Vieši raginimai veikti prieš Rusijos nacionalinį saugumą užtrauks baudą iki 40 tūkstančių eurų ir iki 7 metų kalėjime. Kaip žinia, Rusijoje ir dabar įvairi kritika prieš karą, cituojant feikiai apie ginkluotasis pajėgas, ir kiti saugumiečių ir policijos nuožiūra interpretuojami veiksmai yra baudžiami itin griežtai. Už ne vieną kartą vykdyta ekstremistinio organizacijų arba nacizmo, ir tai yra Rusijos teisėsaugos interpretacijoje, propaganda ar viešą demonstravimą bus baudžiama iki 4 metų kalėjime. Finansinių paslaugų tiekimas ir finansinė parama, kabutėse nepageidautinoms organizacijoms, pavyzdžiui, Navalno fondui, prilyginama dalyvavimui jų veikloje. Straipsnis apie špionažą papildomas nuostata cituojame duomenų, kurie gali pakenkti Rusijos ginkluotosioms pajėgoms, perdavimas, rinkimas, grobimas ir saugojimas, citatos pabaiga. Tai reiškia, kad karinės technikos judėjimo filmavimas net savo reikmėms užtrauks baudžiamąją atsakomybę. Tuo labiau tokios informacijos publikavimas Telegram kanaluose ar kitose socialinėse platformose. Už, cituojant, konfidencialų bendradarbiavimą, su užsienio valstybėmis bus baudžiama nuo 2 iki 8 metų kalėjimo ir bauda iki 15 tūkstančių eurų. Toks bendradarbiavimas taip pat tikėtina bus nustatomas Rusijos spectarnybų ir policijos nuožiūroje. Iš esmės, bet koks akademinis vizitas, verslas su užsienio įmonėmis, atlygio gavimas už darbą užsienyje gali būti interpretuojamas per šią prizmę. Už perėjimą į priešininko pusę karinio konflikto metu bus baudžiama nuo 12 iki 20 metų kalėjime. Tai yra prilyginama valstybės išdavystai. Už nesankcionuotą asmenų turinčių prieimą prie valstybės paslapčių, o taip pat ir tų, kurių vadinamasis atšalimo periodas dar nepasibaigė, išvykimą į užsienį bus baudžiama iki 7 metų kalėjimo. Už samdinių dalyvauti kariniuose veiksmuose verbavimo bus baudžiama nuo 12 iki 18 metų kalėjimo. Retorinis klausimas, ar tokios bausmės bus taikomos Vagneriui ir kitoms pseudo privačioms saugumo kompanijoms. Už buvimą samdinių karinėme konflikte bus baudžiama nuo 7 iki 15 metų kalėjimo. Apibendrinant, galima teikti, kad bet kurio Rusijos piliečių tikimybė tapti sistemos aukai išauga kartais. Tai atveria itin didelės galimybės piktnaudžiavimui, pavyzdžiui, įmonių ar kito turto perėmimui prisidengiant politinėmis represijomis.